Labai žiūrovai, sveiki atvykę į Dead Space 8 epizodą. O ne, 9. Gerai, tai ir vėl kažkur ne. Na, tiksliau, tai einu iškart vėl saugiklio. O tu esi čia maišas. Sunku man rasti tą saugiklį. Du epizodus aš jau čia vaikštau. Na, pažiūrėsim, kaip čia bus, galbūt pavyks šiandien. Compound entrance. Iš tą pusę reikia į tam, kad ten nuėčiau. Reikia čia nuėti. Manau, kad ar čia nebuvo nuėti. Audio log, neįdomu. Šiukšlės visokios. Neįsivaizduoju, kur turėtų jis būti, čia kažkas valoma. Reikia čia apžiūrėti. Ir ta pati čia. Oi ne, kam šitą jo. Oi, kur aš nusileidžiu su jau. Ai va, šitą šeimą. Nebaradau šiam. Reikia čia apžiūrėti. Šitas neturi. Šitas mano neturės. Turėtų. Šito. Ne. Neturi nei vienas. Ne, ten manau, kad jie gali jos iš viso turėti. Čia aš taip pat ir nežinau, kur jos galima rasti. Net čia paspaudžiu. Bet tai kad čia jo net nebuvo. Nebent jis kalba apie šitą nu. Nuplėšė. Gyvas, dar gyvas esu. Jo net. Nežinau, kas pasikečia, kad aš ten tą susprogdinu. Ne. Neįdomu, kai numirštu. Vartas visą šitą kelią bėg. Ir aš tai, kai tai buvau padaręs, tai nepastebėjau jokių skirtumų. Na, apie tai kalbėdamas, tai turiu omenyje tą susprogdintą langą. Kur dabar čia įėjimas? Neberandu šio. Ai va, štai čia. Ką tu iš taško? Na, ar kas nors pasikėti dėl to? Gali kur tik nori tas šūdas spaudinėti. Kažkieno šeima. Man sako, reikia jį pakeisti, kaip man reikia jį pakeisti, kur jį reikia rasti. Daug šitą. Ir ką aš čia padariau? Pamesk jo. Čia taip reikėjo. Aš taip susimuovau.
aš ten net galiu ir juos abu įjungti. Aišku, kaip visuomet susimaunu. Na, dabar jau galime į toliau. Pagaliau. O. Pažinčiau, kad automatas. Hop. Mėra. Dabar dar jam šutučiuką į galvą. Ne, nebereikia. Daug pinigų. Ojei, tiksliai, nu šio. Ką jie čia nusišneka? O aš susaugai dar truputį pažaisiu vis tiek, kad ir radau jį. O, kažkas jį padėjo pas talo, ne tave. Šitą, ne šitą. Esu... Trauk. O. Ne, tada nereikia. Aš traukiu. Šiuštas. Koridoriai tamsus. Jūs jau nieko negaliu daryti, tai smaikščia. O. Pasitrauk. Kažkur aš jau mačiau. Spaudinė, kaip greičiau galiu. O, pat su savim žaidžiau. Galėjau gan šalmą užsidėti. O, dabar jau užsidėjau. Na, gali susidą praversti, jeigu vėl tas pats įvyks. Pro čia atėjau. Taip, tada ėmė čia. Reikia būti pasiruošusiam. Viskas gerai. Stumpit. Išlyskit. Ten laksta. Ir dar klikau. Ėmė pažiūrėti, kas ten tai daro. Liftas. Kol kas nereikia. Dar ką radu? Nieko. Visai nieko neradu. Kas žin, ar čia... Verta būna užsitėsit, kad dar daug kulko apkabuoja. Neprarandu aš jų. Špesalė. Kažkur gedžia rieko jį. Bet nematau aš. Dar kažkas klyko jį. Kažką mačiau. Dabar reikės apsiginti. Dabar išleisk. Pintulą apsižvalgyti. Kažką girdėjau. Ei. Iš kur jis tas eis? O, čia ger. Bet tai kokie greitai. Nugi matau, ten esi iš jį. O. Kaip paskut tiek. Nepasisekė.
Ramiau? Variau ramiau. Reikia būti atsargiam, nes... Kaip jie atvyko, jau... A! Šūdė to, tik čia bailys kažkoks. Nori pasakyti, neturiu vaistinėlį. Taigi čia vaistinėlį. Gerai, reikia kažką išmesnės vietos, visai nebėra. Šito man nereikia. Ir šito nereikia, ir šito nereikia. Vien pasiliksiu. O, dabar daug čia gyvybės svarbio. Kodėl negaliu paimti gyvybę? Nežinau, bet kažkodėl negaliu. Pilnas inventorius. Ei, kad aš juos ir vėl susigražinau. Kur ta vaistinėlė? O štai dar. Štai, čia. Javelin spear. Dabar jau turiu vaistinėlį. Apsigydžiau. O kur reikia eiti? Ten. Jis buvo ten. Reikės, reiškia, šitą išoperuoti. Ai, čia labai lengva, zebro industrijos. Ir... Vienas... Du... Tris... Ir vis... Galiu eiti. Ir tas kažkoks gražus. Ei, bet taigi aš čia jau buvau. Ne, nebuvau, tiesiog šitas liftas neveikia. Atrodo. Viskas gerai. Viskas gerai, reikia pačiam savai kalbinėti. Viskas tvarkoje. Teisingai einu. Kažkas bus. Viskas ten, ten galima užsisaugai, pasiimti ginklų, dar kažko. Bet kol kas ten dar nereikia, eit mano dar tai reikės. Ne, pažiūrėti kas čia. Sako, apeiti pro čia. Iš kur čia rėko? Ei, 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 aaa! Ar aš jis leidau atsirasti? Ką jie čia sugalvo? Ei, ei, šitos krabas jis. Abas, traukit šūdą jau. Abas, prisiu, kad... Kaip aš jau galiu taip užmušti, aš tais draskos čia kažką. Abas, lipkit. Šūdą jau. Ai, nesvarbu. Ai, graužia. Pirginės. Apie ką čia kalba? Tingiu aš skaityti. O, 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 o. Na, manau, kad eisiu užsisaugoti įmėti ant tą kambarį, nes čia labai ilgai užtruks, nes užrakinta. Praaiškiu galvą. Štam šikšlė. Na, dabar galiu čia įeit. Viskas ten pat. Bet per pirmą dalį tai nebuvo tokio dalyko. Pažiūrėkim, ką galim susikonstruoti. Pasigerinti. Jo, čia pasigerim. Naudoju dabar katrą ginklą. Pulsą raktą. Tai jam reikėtų įsidėti... O, geresnis reload. Daugiau žalos. Pagerėjo ginklas. Bus lengviau su juo šaudyti.
Bet nieko, nieko gražiai. Užsukiu dabar į parduotuvę. Duok šitą ir viskas užteks. Gerai, tai jau baigsiu epizodą. Aš nebeturiu laiko. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo kitoje serijoje. Iki.